Išgėrus pas draugę arbatėlės, lapė ramiausiai grįžtų namo. Nieko neįtardama eina per svetimą kiemą. Staiga kažkoks tai baltas velnės užpuola lapę. Greit pasiaiškik, ko vaikščiai po svetimus kiemus. Lapei kažkaip tai pasidarė baisoka. Išbėgo visą arbatėlį, viduriukai suskistėjo. Ką dabar daryti? Velniukšis nestoja. Ateik čia, uodeguota. Na, pabandyti, purlt. Tuoj snukį išakėsiu. Lapė galvoja. Nu, gal geriau duot durniai kelią. Bet katinas neatlyžta. Turėsi užmokėti už praėjimą. Ir užsivyjo lapė. Vargšiai varė iš abakštyną, įstrigo lapė tarp medžių, gavo diržų, apsiverkė. Katinas tarė, nėr ko vaikščiot po svetimus kiemus, tai bus visiem. Amen.